pirmiausia, Sigitos klausimas. Noriu paklausti Mantų, kuo tu panašus į Tadą Blindą? Filme... Šitam filme, reiškia, yra... vaizduojamas Tado Blindos apskritai jaunystė ir jo metai faktiškai atitinka, reiškia, šitas iš siužeto ir mano metai atitinka šito filmo siužetą. Tai apie 27-30 metų tai yra pirma, o šiaip aš iš tikrųjų pats asmeniškai irgi labai nemėgstu neteisybės pasaulyje ir sakykime, kaip kažkas blogai atsitinka gyvenime, tu tiesiog keiti savo požiūrį ir aplinka irgi aplinkai keičiasi. Tai vat, tom galbūt ir artimas buvo šitas momentas. Marijos klausimas. Mantai, ar tiki reinkarnacija? Kaip manai, ar galėtum būti Tadu Blinda ar kokiu panašiu istoriniu veikėju viename iš ankstesnių gyvenimų? Apie tai net nepagalvojau. Aš iš tikrųjų reinkarnuotis noriu vėlgi į save, nes man patinka toks gyvenimas, kokį aš gyvenu ir koks aš esu, irgi patinka. Tai nenorėčiau gimti jokių kitų personažų, aš labai laimingas toks koks esu. Keli klausimai irgi panašia tema. Be abejo, bus daug puolančių Mantą. Ar esate pasirengę jį apginti tuo pačiu savo pasirinkimą? Ar pačiam Mantui nebaisu? Ar jis pasirengęs būti kaltas, jei filmas nebus toks sėkmingas, kaip tikimas? Mantai, ką atsakytum tiems skeptikams, kurie piktinasi, jog buvai pakviestas pagrindiniam vaidmeniui tik dėl to, kad esi pažįstamas masėms? Gal jeigu galima, aš pradėsiu, kad pirmiausia, tai yra sutartinė vienareikšmiška ir nesugalvota išjausta pozicija. Mes nesiruošėm nei už nieką, nei prieš nieką teisinti. Yra labai gražus posakis, kad žygiais, o ne žodžiais mes tėvynę mylim. Ir arba darbas, kūrinys, mūsų visų širdis, meilė ten sudėta, pats save apsigins, arba mes pamuštinių rankomis nemosikuosim. Mes nuo pirmos dienos esame įsitikinę, kad padarėm teisingą sprendimą. Jisai tvirtinasi kiekvienu metu, po to kiekvienu sekančiu etapu ir mes tai visiškai neturim jokių abejonių ir dabar tiesiog žiūrovų lieka spręsti. Ir taip kaip yra toks posakis, kad bloga reklama yra taip pat reklama, tai čia mes galim pasakyti, kad kritiška nuomonė taip pat yra kritiška. Gyvenam demokratiškoje valstybėje, visi gali turėti savo skonį, ypač kūrybiniuose klausimuose. Myliu, nemyliu, patinka, nepatinka, yra totaliai nepamatuojamas dalykas, nes nekuriam naujo valstybinio himno ar kažkas tokio, tai yra, manau, kad laisvė vertinti ir labai gerbsime kiekvieną kritišką nuomonę ir visus, kurie turi kokiu nors. Jeigu neigiama reakcija yra pamatuota ir argumentuota, gal mes išgirsim patys kažką tokio, ką mes Klausimas visiems trims. Kas filmavimo aikštelėje buvo sunkiausia, kas paliko didžiausią įspūdį? Ar tikitės karjeros pokyčių ar posūkių po šio filmo? Taip. Man asmeniškai sunkiausia buvo laukimas. Aš niekada gyvenime nesu filmavęsis jokiame filme ir to nežinodavau, koks pasaulis supa žmonės, kurie daro tos filmus. Aktoriui. Man asmeniškai kaip aktoriui, būtent tenai, buvo sekantis dalykas, kai tu lauki tiesiog keliasdešimt valandų, man turi meni, 14 valandų iki savo išėjimo ir tavęs prireikia tik ten 2-3 minutėm. O pačiam filme jau sumontuotam iš tų 3 minutų, na, ta prasme, štol viso laukimo 14 valandų lieka tik 2 sekundės parodytas. Bet tas laukimas, tas iš vienos vietos į kitą vaikščiojimas, kavos gėrimas, rūkimas, gėrimas, moterų, nerašyk, vokau. Ne, aš ties gėrimu ir kavos. Tai va, tai va toks, man sunkiausiai yra šitas momentas. Ir tikrai ne fizinis kažkoks darbas,
nu, tai... Nežinau, ar man tai ką nors pakeis po šito filmo. Dar faktas, kad filmą pamatys daug žmonių ir kaip jie įvertins, tai po to žiūrės ir Mantą, jo naująjį personažą, taip toliau. Bet esmė, kad mes manom, kad visai Lietuvai ir visiems dirbusiems prie filmo šitas filmas, nu, šitas būtent kūrinys kažką tai pakeis, nes nuo pat pradžių mes sakėme, kad mes jį darome kitokį, mes jį darome žiūrovišką, mes jį norim kurti, nu, kurti plačiai auditorijai. Mes jį sudėjom tikrai pačius geriausius talentus, pačius geriausius profesionalus ir taip toliau. Ir automatiškai mes dar nežinome, bet tikėtinai, kad nu, tai bus tiesiog vienas laiptelis aukštyn. Ar mums pavyks? Nežinom, bet mes labai norime, kad tai pakeistų žiūrovų požiūrį į lietuvišką kiną. Va, a ne? Ir pakeistų apskritai kino industriją Lietuvoje. Nuo šito filmo turi prasidėti šita, sakykime, na, kabutėse užkelta kartelė, sakykime, kad padėtų ateityje kurti kitiems kuriems daryti tokius filmus ir kad jie patikėtų, kad tai yra įmanoma daryti nacionalinės reikšmės filmą. Aš tik paredaguočiau, kad neturi prasidėti, o mes norėtumėm, kad prasidėtų. Taip, mes norėtumėm. Bet mes tikėjome jau tuo daug metų, nuo kada pradėjome, tai būtų kvaila sakyti, kad mes netikime to, mes nuo pradžių tikėjome ir taip ir bus. Mes einam iki galo. Taip, kitas klausimas. Mantai, ar susidraugavote su kitais aktoriais? Ar draugystė tęsiasi iki šiol? Kas daugiausiai padėjo, patarė? Ar norėtumėte filmuotis ir kitose filmuose? Gal turite ir pasiūlymų? Šiaip su visais aktoriais, aš labai jiems dėkingas, labai jos visus gerbiu ir myliu. Aš nesijaučiau iš tikrųjų kažkaip tai, sakykime, nepilnavertiškai arba... Visi aktoriai labai geranoriškai sutiko mane, aš taip manau, ir iš principo visi, kas su manim dirbo, visi yra tokie profesionalai, kad supranta vieną dalyką, kad svarbiausia yra filmas, o ne asmeninis kažkokios ambicijos kažkokie, tai visi stengiasi padaryti gerą filmą ir dėl to visi turėjom viens kitam padėti tam, kad jisai atsitiktų. Todėl aš labai džiaugiuosi prisilietęs prie tokių žmonių kaip Antanas Šūrina, kaip Dainius Kazlauskas, Vidas Petkevičius, Tatjana Liutajeva, susipažinti su nuostabia Agne, su gražuoliu Donatu. Ir šita situacija, šitas dalykas mane užkrėtė. Iš tikrųjų, aš užsikrėčiau kinu ir aš labai... Aš nesakau, nežinau kaip bus, ar aš vaidinsiu toliau ir taip toliau. Aš nežinau, ar aš taip vaidinsiu toliau, bet aš apie tai negalvoju. Tiesiog šita situacija kokia buvo. Jinai yra neištinama mano gyvenimo dalis ir dėl to esu laimingas. Ar kurdami šį filmą svarstėte apie jo pristatymą užsienyje, ar jis skirtas grynai Lietuvos publikai? Jis pagrindė skirtas Lietuvos publikai. Nuo pat pradžių buvo, tu visą laiką turi įsigryninti koncepciją, kai darai filmą, kam tu ją darai, koks tavo žiūrovas, koks tavo tikslinė grupė ir taip toliau. Tai šitas filmas nuo pat pradžių buvo pasakytas, jis skirtas Lietuvai, dėl to mes nenorėjom kokių nors koprodukcijų užsienio, kur dar turi įkišti pagrindinį vokietį aktorių arba anglą muzikantą arba dar kažką, tai kas tau sugadina po to visą tą dvasę. Tai šitas filmas skirtas Lietuvai, bet lyg tai matome susidomėjimą, kad užsienyje jis irgi nukelia susidomėjimą. Tai pažiūrėsim, po pusmečio mes galėsim pasakyti. Yra tikslas toksai paplatinti filmą toliau, bet pagrindė tai yra Lietuva ir užsienyje esantis lietuvių šeivių emigrantų taškai, kuriems norime filmą labai pristatyti. Taip, Aidas kaip tik apie tai ir klausė. Gyvenu Amerikoje, mielai pažiūrėčiau naujai Tadą Blindą, bet kaip patys suprantate, į kino teatrą Lietuvoje nenueisiu. Ar ketinate išleisti DVD ar paleisti filmą prekybo internetu? Pradžiugintumėte užsienyje gyvenančius tautiečius? Mes tikrai išleisime filmą DVD, internetu manau, kad irgi realu, bet mūsų tikslas didžiausias, kadangi sukūrėme
kokybišką produktą. Aš pats esu gyvenęs Amerikai kažkai laiką ir atsimenu, kai kultūros rūmose ant paprasto projektoriaus yra rodomas lietuviškas filmas. Aš savo pasakiau, kad mes labai norime apkeliauti tą pačią Čikagą, Niujorką, kitus Torontą, ten, nu, visus realiai lietuviškus taškus ir parodyti filmą kokybiškai ant didelio kino ekrano, gerame kino teatre, su šita kūrybinė grupė, kurie keliautų, kurie padarytų kažkokį tai gražų renginį ir parodytų kokybišką filmą. Mes tą ruošiamės daryti, tik tai nu, dar ateis laikas, ieškame lėšų ir taip toliau. Aš svajoju parodyti šitą filmą Čikagos lietuviams. Nes irgi. Čikagiečiai, mes abu čikagiečiai. Mes iš Čikagos. Aš tai iš Kėdainių. Iš Čikagos. Jurijaus klausimas. Klausimas Mantui. Kaip tavo žmona reagavo į tai, kad tau teks bučiuoti su gražiausia Rusijos moterimi? Jinai... Dėl šito tai jinai visiškai net nepergyveno. Labiausiai pergyveno, kad aš gavau vaidmenį, kadangi su režisieriumi permėgau. Tai... Tai buvo parašiai. Mantai, kokias scenas buvo sunkiau vaidinti? Intimes ar kovines? Kokį sudėtingiausią kaskadininkų triuką teko atlikti? Sakėte, kad prieš filmavimą daug sportavote. Ar tebe sportuojate? Tas fizinis pasirengimas iš tikrųjų mane išvedė šiek tiek iš tokio aptingusios būsenos, kurioje gyvenau kelis pastarosius metus. Aš labai džiaugiuosi, kad šitas filmas atėjo į mano gyvenimą, kadangi pradėjau pats save labiau mylėti, žiūrėti tiesiog dėl pačios sveikatos ir dėl šitų reikalų aš užsikrėčiau tiesiog sporto sveikesnių gyvenimo būdų. Ir tie dalykai man labai padėjo filmavimo aikštelėje, kad aš galėjau būti, na, jaustis tikrai fiziškai pakankamai pasirengęs, kad galėjau padaryti visus triukus, kaskadinius ir nereikėjo naudotis dublerio paslaugom. Galiu aš padėti Mantui, tai pavyzdžiui, kai aš pasikviečiau kaskadininkų koordinatorių ir paklausiau, klausyk, labai norėčiau finaliniame filmo jojime padaryti, kad Mantas jotų be balno, kas istoriškai yra teisinga, kas nu, mums pagal siužetą labai patogu, kad jis čiumpo filmą, kas sutaikiusi žirgą. Saulius kaskadininkų koordinatorius susimąstė, kaip tai padaryti, bet labai greitai jis pasakė, Mantas tai padarys. Aš manau, kad tai buvo pats sunkiausias triukas. Mantas per 3 dienas šalia tarpė tarp filmavimų, pievoje treniravosi ir per 3 dienas išmoko joti be balno. Manau, kad... Ir nušokti nuo bėgančio žirgo. Nuo greitai bėgančio žirgo. Aš manau, kad tai yra realiai net ne kiekvienam šit mokančiam joti įkandamas triukas. Mantas tai padarė pats, be kaskadininkų. Kaip vertinate Lietuvos krepšinio rinktinės pasirodymą? Kaip manote, ar krepšininkai kaip nors paveiks potencialius žiūrovus, kad čia ateitų pasižiūrėti filmą? Kadangi mes išeinam mūsų premjerą po krepšinio čempionato, tai mes suvokėme, kad bet kokiu atveju tos nuotaikos gali persiduoti ir į mūsų filmą. Ir būtent ant tos bangos, galbūt jinai nebuvo tokia, kokia tikėjosi visi. Aš, pavyzdžiui, esu didelis krepšinio fanas, visas rinktynės žiūriu, važiuoju į užsienį, taip turiu, bet aš džiaugiuosi, ką jie laimėjo. Manau, kad yra graži pabaiga. 24 komandų Europoje. Europoje. Tai yra nuostabus rezultatas. Mes mylim, jie nerealūs. Ir tarsi šitą komandą padarė, ką galėjo, o ant tos bangos mes tikimės, kad nu, jinai mums padės, nes mes esame kažko susiję. Pas mus buvo komandinis žaidimas, pas juos komandinis žaidimas ir po to... Ir mes esame komanda. Jų premjera ir dabar mūsų premjera. Taip, kad puikiai. Viskas. Čia buvo paskutinis klausimas. Taip, ačiū. Paskutinis. Viskas? Ačiū. Dėkui už kantrybę. Nuostabu. Ačiū.